Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną, bet safe Lietuvos krepšinio lygoje dar viena diena. Klaipėdos Neptūnas netrukus susikaus su Šiaulių krepšininkais. Šiaulios Juventus komandos vyriausiasis treneris. Na, čia metamas pirmas ginčio kamuolys ir na, labai liūdnai užbaigė sezoną namuose šiauliečiai, o čia Benas Griciūnas iš toli. Aišku, ta pergalė labai trumpai išlieka atmintyje, kadangi čia Lorenzo Williamsas. Neigė pirmąjį savo tikslų šūvį, nes vaikus pakeltų tonų pasikarščiavęs Ulbrekė ant Cetaleno rungtynėse su dzūkais. Davidas Gailius iš toli ir pataiko laikinį. Gailius ir Grantas netrukus grįžė aikštę, Benas Griciūnas nuo lentos, šiauliečiai priekyje. Beliauskas. Gavęs kamuolį iš karto atakuoja ir pataiko Laurynas Beliauskas. Laurino pokarčių. Benas Griciūnas atakuoja krepšį iš distancijos. 3 taškai. Nuo pirmųjų minučių starto 5. Gailius iš toli. 3 taškai. Deividas Gailius. 6 tikslus Klaipėdos Neptūno tikslas. Neptūno numeris 1. Salinas yra žmogus komandoje pagal gynybą. Deividas Gailius iš toli, 3 taškai. Metimas geras, tiesa, labai netikslus. Williamsas iš toli, 3 taškai ir pražanga. Ten trečiasis kėlinys, artėja į pabaigą. Čiukas Labinskas, 3 taškai šiandieną. 49, 45, tokie skaičiai išpės lentėje sužaidų. Perdaimas į kraštą Evaldui Šauliui. Šis apgavo Grantą iš vidutinio nuotolio. Kamuolys krepšyje. 2 taškus pelno. Perimtas kamuolys. Deividas Gailius bėga į priekį. Ir čia triumfuojant į Klaipėdą. Tai buvo labai sunku. Laimonas Kisielius visiškai laisvas. Reikia pataikyti. Tą ir daro Laimonas Kisielius. Veiksmus daryti jau dabar. Siekiant išsigelbėti prieš Neptūno, Tanas Udras iki galo nuo lentos 2, paima Lorenzo. Perdaimas Grantui, prie jo keli varžovai ir čia iš viršaus Derėjus Grantą. Rampurtinėse šventinės skirtos mamos dienai, čia Grantas aukštai kyla, siekdamas pataisyti komandos draugą iki rungtynių pabaigos. 21 taškas skiria komandas, Solisevičiaus verpste, perdavimas Gyčiui Masiuliui, sunkus jo metimas nuo lentos. Viską labai gražiai čia padarė Gytis, gal nepataiko. Setas Alinas pamušo kamuolį Karoliui Lukošiūnui, tarsi tinklinėje. Šis pelnom 2 taškų balų, ką gali žinoti, gali ir Martina Gebenas sugebės dar aplenkti per likusį žaidimo laiką. Sezoną taip uždaryti būtų įspūdinga, čia Setas Alinas. Benas kamuolio negauna, jo negauna niekas, perimtas jis, Slavinskas iš viršaus. Štai taip reikia užbaigti rungtynę. Noris tikėti, kad šio miesto komanda kitame sezone būtų gerokai konkurencingesnė. Benas Griciūnas 27 taškų surinko, atkovojo 7 kamuolius, tai yra 39 naudingumo balai, bet tai nepadėjo Šiauliams. Setas Alenas pelnė 15 ir atliko 12 rezultatyvų perdavimų. O čia ir visi rezultatyviausi krepšininkai. Deividas Gailius 17 taškų. Gerais Grantas savo brolio akivaizdoje surinko 13 taškų bei atkovojo 7 kamuolius. Motina.